kokį smurtą vaikas gali patirti. Skiriamos 4 smurto prieš vaiką formos. Fizinis smurtas, seksualinis smurtas, psichologinis smurtas ir vaiko nepriežiūra. Vaikas gali patirti vienos, kurios nors iš išvardytų formų smurtą arba keleto jų derinį. Svarbu pažymėti, kad visos smurto formos tarpusavyje dažnai itin glaudžiai susijusios ir susipynusios. Retai kada pasitaiko atveju, kai prieš vaiką būtų naudojamas tik tai tam tikros vienos formos smurtas. Taigi pastebėjus vieno pobūdžio smurto, pavyzdžiui fizinio požymių, reikia būti budriems ir atidžiai stebėti, ar nėra visų kitų formų smurto požymių. Įvertinti vaiko siunčiamus signalus. Išskirsim ir atskirai aptarsime pagrindines smurto prieš vaiką formas. Fizinis smurtas. Fizinis smurtas – tai kito žmogaus tyčiniai veiksmai, kuriais vaikui sukeliamas skausmas ar jis sužeidžiamas. Tai gali būti vienkartinis atvejis arba pasikartojantis veiksmai – mušimas, stumdymas, spardymas, deginimas, kandžiojimas, smaugimas ar bet koks kitoks skausmo sukėlimas. Žnaibimas, badimas ir panašiai. Nusikalstami smurtiniai veiksmai vaiko atžvilgių tarpusavyje skiriasi ir padarytos žalos mastu – nuo sunkaus iki nesunkaus vaiko sveikatos sutrikdymo. Fizinės traumos gali būti nuo lengvo apdraskimo ar nugrozdinimo iki sulaužytų kaulų, smegenų sutrenkimo, vidaus organų sužalojimo. Fizinis smurtas taip pat pasireiškia ypatingų bausmių taikymu – kankinimais, vaiko uždarimu tamsiose patalpose, darbo nepagal vaiko jėgas skirimu. Fizinis smurtas prieš vaiką gali būti tiek tyčinis – žmogus tikslingai siekia sužeisti, nuskriausti vaiką – tiek netyčinis – pavyzdžiui, smurtas dėl neatsargumo, kai mama vaikui sugirdo netinkamų pavojų jam keliančių vaistų. Dažnai manoma, kad vaikas tampa fizinio smurto auka, jei jis pats tiesiogiai patiria smurtinius veiksmus. Svarbu atkreipti dėmesį, kad vaikas smurto auka laikomas ir tada, kai gyvena aplinkoje, kurioje smurtaujama, arba kai tampa smurto artimoje aplinkoje liudytoju. Na, pavyzdžiui, mato, kaip prieš motiną smurtauja tėvas ar bando ją ginti. Kaip atpažinti, kad vaikas patiria fizinį smurtą? Apie vaiko patiriamą fizinį smurtą gali signalizuoti pastebimi fiziniai požymiai. Pavyzdžiui, galima pastebėti tokius akivaizdžius požymius kaip lūžiai, mėlynės, nudegimo žymės ar nušalimai, gumbai, nubrozdinimai, žaizdos, įdrėskimai, įkandimai ir kiti odos sužeidimai, ypač kai jie yra neįprastose vietose, pavyzdžiui, vaiko burnoje. Skirtingų kūno vietų traumos ir sužalojimai – kaukolės ertmės, galvos, stuburo, akių sužalojimai, jei nėra duomenų, kad vaikas patyrė sunkią netyčinę traumą arba kito medicininio paaiškinimo įgimtų priežasčių. Įvairios gyjimo stadijos žaizdos ar mėlynės turėtų kelti susirūpinimą ir poreikį išsiaiškinti, kas atsitiko. Reikėtų ypač sunerimti ant vaiko kūno pastebėjus konkretaus daikto, pavyzdžiui, virvės, cigaretės, lygintuvo ar panašiai, dantų žymės, kai tokių sužeidimų yra daug, jie yra vienoje kūno vietoje. Vaikas negali aiškiai įvardinti, kaip atsirado sumušimai ar žaizdos, arba jo paaiškinimas netitinka sužalojimo. Pavyzdžiui, mažai tikėtina, kad dėl natūralios traumos sėdmenų srityje gali atsirasti mėlynio ar burnos gleivinėje nubrozdinimų. Seksualinis smurtas. Seksualinis smurtas – tai raidos požiūrių priklausomų, nebrandžių vaikų ir paauglių įtraukimas į seksualinę veiklą, kurią jie ne visai supranta, į kurią nesugeba tinkamai reaguoti, kuri pažeidžia socialinius šeimos vaidmenų tabu ir kuriais tvirkintoje siekia patenkinti savo seksualinius poreikius ar gauti su šitas rytimis susijusi pelną, pagal Pasaulinės sveikato organizacijos apibrėžimą. Seksualinis smurtas prieš vaikus – tai plati sąvoka, apimanti keletą smurto raiškos formų. Seksualinis smurtas gali pasireikšti liečiantis, kai suaugęs ar vyresnis vaikas liečia, glosto, bučiuoja vaiko intimes vietas, kiša pirštą ar daiktą į vaiko makštį ir išangę, pats lytiškai santykiauja su vaiku, verčia vaiką liesti suaugusio intimes vietas, nurenginėja vaiką. Yra ir kur kas subtilesnių formų seksualinio smurto, kuris daro nemažesnę žalą vaiko psichikai ir raidai. Tai seksualinis smurtas nesiliečiant. Tokio pobūdžio smurto pavyzdžiai galėtų būti nuogų vaikų fotografavimas ar filmavimas, vertimas tarpusavyje elgtis seksualiai ir neįprastai pagal vaikų amžių.
Seksualiniam smurtui nesiliečiant taip pat priskiriamas pornografinio turinio ar seksualinių veiksmų rodymas vaikui, vaiko įtraukimas į pornografinio turinio kūrimą, prostitucija, prekyba vaikais, kai suaugęs verčia vaiką seksualiai elgtis su kitais žmonėmis ir už tai suaugusysis gauna naudą. Kaip ir fizinio smurto atveju, vaikas laikomas smurto auka ir tada, kai gyvena aplinkoje, kurioje smurtaujama, ar kai vaikas tampa seksualinio smurto liudytoju. Pavyzdžiui, mato, kai tėvas naudoja seksualinį smurtą prieš motiną, kai globėja atvirkina brolį. Nors seksualinio smurto apibrėžimas tiksliai ir detaliai nusako minėto smurto pobūdį ir raiškos formas, realiame gyvenime atpažinti ir atskleisti seksualinį smurtą yra kur kas kebliau. Į seksualinio pobūdžio veiklas įtraukiami vaikai ir paaugliai neretai patiria įvairias savo smurtautojų manipulacijas, kurios ypač apsunkina vaikų atsiskleidimą ir objektyvesnį situacijos supratimą ir įvertinimą. Pavyzdžiui, vertimas įsitraukti į lytinius santykius grasinant išsiskyrimu, intimios informacijos apie vaiką atskleidimu, ar priešingai papirkinėjimas dovanomis, pinigais ar panašiai. Nors pagal Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 151 straipsnio pirmą dalį už jaunesnio nei 16 metų amžiaus vaiko ar paauglio įtraukimą į seksualinę veiklą gresia baudžiamoji atsakomybė, praktikoje dažnai pasitaiko mažamečių ar nepilnamečių paauglių, kurie politinių santykių su suaugusiais asmenimis linkia dangstyti, slėpti, teisinti šiuo elgesį, sakydami, kad santykiai vyko savo noru. Neretai pareigūnų tiriančių galimo smurto prieš vaiką atvejį užduotis yra aiškintis ir atskirti tyčinį seksualinį smurtą nuo vaiko nepriežiūros. Pavyzdžiui, vertinti ar tai, kad namie vaikas nuolat mato tėvų ar globėjų lytinį aktą, priskirtina kraštutiniam vaiko poreikių nesupratimui, neatsižvelgimui juos. Ar tokie tėvų globėjų veiksmai atspindi jų pačių seksualinius poreikius, į kuriuos yra įtraukiamas ir vaikas? Kaip atpažinti, kad vaikas patiria seksualinį smurtą? Svarbu, kad fiziniai požymiai ant vaiko kūno gali rodyti ne tik patiriamą fizinį, bet ir seksualinį smurtą, nes šios smurto formos tarpusavyje dažnai yra susijusios. Yra ir specifinių fizinių požymių, pagal kuriuos galima atpažinti, kad vaikas patyrė seksualinį smurtą. Kraujosruvos, nubrozdinimai išorinių lyties organų, krūtinės, sėdmenų, vidinės šlaunų pusės rytise, lytinių kelių plintančių ligų požymiai, nepaaiškinamas kraujavimas ar išskiros iš lyties organų ar išangės, sperma ant vaiko kūno, neštumas. Nors seksualiniam smurtui prieš vaiką būdingi išvardyti specifiniai požymiai, jo atpažinimą apsunkina ir tai, kad daugeliu tokio smurto atveju nelieka jokių žymių ant vaiko kūno, nes jų negali likti dėl smurto ypatumų, intymus prisilietimai, glamonėjimas. Tokiu atveju reikia stebėti vaiko elgesį ir psichologinius požymius. Reikėtų sunerimti pastebėjus seksualizuotą vaiko elgesį. Seksualizuotas elgesys – tai vaiko amžiaus netitinkantis seksualinio pobūdžio elgesys, kuris yra itin išreikštas, dažnai ar net nuolat kartojasi. Vaikas stokoja įprastai veiklai būdingo intereso, džiaugsmo, spontaniškumo. Kai toks elgesys vaiko gyvenime pradeda vyrauti, jis išeikvoja visą energiją, reikšmingai sutrinka jo raida ir socialiniai santykiai. Seksualizuota elgesį nuo įprastos vaiko amžių atitinkančios seksualinės raidos padeda atskirti keli kriterijai. Seksualinių žinių ir amžiaus netitikimas. Amžių peržengiančios žinios, pastebimos vaikui žaidžiant ar bendraujant su kitais. Vartojamas žodynas. Pavyzdžiui, 3 metų vaikas prašo mamos palaižyti jo lyties organų sritį. Intensyvus įsitraukimas į seksualinę veiklą. Kitas veiklas užgožiantis vaiko įsitraukimas į seksualinio turinio žaidimus, filmus ar kitą veiklą ir elgesio nekeitimas pateikus pastabų. Viešumas. Viešas seksualinio elgesio demonstravimas nepaisant socialinių normų ar priešingai išskirtinis savo kūno slėpimas, baimingumas, trikdantis kasdienės veiklas. Seksualinio elgesio formų dažnumas ir įvairovė. Stiprus susidomėjimas seksualinė tema, besireiškiantis kone visose vaiko veiklose – žaidimuose, piešiniuose, elgesyje, socialiniuose santykiuose. Pavyzdžiui, vaikas dažnai masturbuojasi, jo piešiniams būdinga lyties organų tematika,
Žaidimuose su vaikais imituoja lytinius santykius. Galios santykis. Amžiaus, raidos ar socialinio statuso skirtumai lemiantis nelygia vertį įsitraukimą į seksualinio turinio veiklą. Tyrinėjimą, žaidimus ar seksualinius santykius. Pavyzdžiui, 12 metų vaikas žaidžia gydytojus su 4 metų vaiku. Skausmo patyrimas. Seksualinė elgsena nepaisant patiriamo skausmo, pavyzdžiui, objektų kišimas į lyties organus ar išangę. Smurto naudojimas. Socialinės ir asmeninės ribas pažeidžianti agresyvi seksualinė elgsena su kitais. Ryšio su kitu kūrimas per seksualumą. Vaikų patyrusių seksualinį smurtą sąmonėje formuojasi klaidingas įsitikinimas, kad lytiniai santykiai ir kitoks kito asmens lytinės aistros tenkinimas yra vienintelis būdas patenkinti savo emocinius ryšio su kitu santykio bendrumo poreikius. Dėl patiriamo smurto specifikos galima pastebėti sutrikusi vaiko santykį su savo kūnu, besireiškinti žalojimuose ar itin griežtų, kartais pasiekiančių net sutrikimo lygmenį, maisto ribojimų, siekiant išlaikyti vaikiškas kūno linijas ir taip neatkreipti į save galimo smurtautojo dėmesio. Dažnai smurtą patyrę vaikai linkę slėpti savo kūną į lytį, rinkdamiesi specifinius drabužius, šukuoseną. Pavyzdžiui, seksualinį smurtą patyrusi mergina rengiasi plačiais, figūras slepiančiais drabužiais, trumpai nusikerpa plaukus. Nepriežiūra. Vaiko nepriežiūra – tai ilgalaikis fizinių, psichologinių ir socialinių vaiko poreikių nepatenkinimas ar aplaidus tenkinimas, kuris kelia grėsmę vaiko gyvybei, sveikatai ir visaverčiam vystymuisi. Vaikai yra priklausomi nuo suaugusiųjų tiek fizinė, tiek finansinė bei emocinė prasme. Suaugęs asmuo turi pasirūpinti vaiko sveikata, emocijomis, maitinimusi, prieglopščiu ir saugiu gyvenimu. Išskiriama fizinė, nesirūpinima vaiko maitinimu, apranga, higiena, sveikata, emocinė, nepaisoma vaiko jausmų, išgyvenimu, ir socialinė, nesirūpinama vaiko socializacija, lavinimu, nepriežiūra. Kaip atpažinti, kad vaikas yra apleistas? Nepriežiūrą galima įtarti, kai vaikas yra mažesnio ūgio, svorio, nei turėtų būti pagal amžių, nuolat yra alkanas, jį kamuoja bendras silpnumas, nuovargis. Tai gali rodyti, kad vaikas neaprūpinamas maistu. Vaiko išvaizda netvarkinga. Vaikas murzinas, nuo jo sklinda blogas kvapas, nešioja netinkamus pagal amžių ar oro sąlygas drabužius. Vaikui stinga pagrindinių higienos savitvarkos įgūdžių. Pavyzdžiui, 8 metų vaikas nemoka valytis dantų, neturi dantų šepetėlio. Vaikas nelanko ugdymo įstaigos ar ją lanko nenosekliai. Pavyzdžiui, laiku neatvedamas į darželį ar iš jo nepasimamas. Nuolat vėluoja į pamokas, neturi reikalingų priemonių mokyklai. Suaugusieji pasimantis vaiką iš ugdymo įstaigos dažnai keičiasi ar vaikui nėra artimi pažįstami, būna neblaivus ar netvarkingi. Dažnai ir nuolat serga. Tai gali rodyti, kad vaikui susirgus tėvai ir globėjai nepakviečia gydytojo, neparūpina vaistų, galbūt neužtikrina tinkamos mitybos, gyvenimo sąlygų ar sveikatos priežiūros. Vaiko amžiaus netitinkantis įgūdžiai rodo, kad jis gali turėti savo amžiaus netitinkančio atsakomybių. Pavyzdžiui, vaikas verčiamas gaminti maistą, rūpintis jaunesniais šeimos vaikais ir panašiai. Vaikas dažnai negrįžta namo, bendrauja su įtartinais asmenimis, įsitraukia į rizikingą elgesį, o tėvai ir globėjai nesirūpina, kur yra vaikas, su kuo jis leidžia laiką. Vaikas pagal amžių ir brandą negalinti savimi pasirūpinti, ilgą laiką paliekamas vienas be suaugusiojo priežiūros. Nepriežiūra gali atsirasti dėl tėvų ar globėjų finansinių sunkumų, socialinių įgūdžių stygiaus, turimos ar turimų negalios ar negalių, negebėjimo suprasti pagrindinių vaiko poreikių ir jų patenkinti. Kita vertus, nepriežiūros atveju gali būti ir geros ekonominės padėties pasiturinčiose šeimose, kaip prioritizuojamas fizinių vaiko poreikių tenkinimas. Vaikas aprūpinamas įvairiausiais žaislais, daiktais, apleidžiant jo emocinius, socialinius poreikius, neskiriant laiko bendroms veikloms, nesidomint vaiko jausmais, pasiekimais. Emociškai apleisti vaikai neatlieptus poreikius gali pradėti reikšti destruktyviais būdais. Tėvų ar globėjų dėmesį gali bandyti atkreipti žalodamiesi, vartodami psichoaktyves medžiagas.
Kartais kaip atskira smurto forma skiriamas ekonominis smurtas, kai smurtautojas atlieka manipuliavimo veiksmus susijusius su aukų darbinė veikla arba finansais. Tokiais veiksmais smurtautojas siekia kontroliuoti auką ir tikslingai kuria jos ekonominę priklausomybę nuo jo. Šiai smurto formai priskirtini atvejai, kai šeimos biudžetas yra kontroliuojamas, finansiniai sprendimai yra priimami vienašališkai. Pavyzdžiui, asmeniui neleidžiama dirbti, ar uždarbis yra atimamas, šeimos taip pat ir vaiko išlaidos yra griežtai kontroliuojamos, disponuoti pinigais gebančiam vaikui jų neskiriama būtiniausioms reikmėms. Apie ekonominį smurtą gali signalizuoti maisto, drabužių stygius, neapmokėtos sąskaitos, skolos, gaunamų pajamų ir gyvenimo sąlygų netitikimas. Šeimoje atsiradus ekonominio smurto apraiškų, jo pasekmes patiria ne tik suaugusieji, bet ir kartu gyvenantys vaikai. Dėl smurtautojo nuolatinio finansų kontroliavimo ir manipuliavimo gali nukentėti vaiko mityba, fizinė ir psichinė sveikata, išsilavinimas. Vaikai gali atrodyti apleisti, neaprūpinti maistu, tinkamais drabužiais ar reikalingomis priemonėmis. Kita vertus, ekonominis smurtas gali reikštis užslėptais, nespecifiniais požymiais, liudijančiais apie negatyves vaiko patirtis. Pavyzdžiui, pasikeitusi vaiko elgsena, emocinės būsenos pokyčiai. Psichologinis smurtas. Psichologinis smurtas – tai sąmoningas, tyčinis poveikio darimas vaiko psichikai, verčiant baimintis, kad dėl tolesnių grasintojo veiksmų ar neveikimo atsiras tam tikrų neigiamų padarinių. Psichologinis smurtas dažnai lydi ir papildo visas netinkamo elgesio su vaiku formas – fizinį, seksualinį smurtą, vaiko nepriežiūrą. Tačiau kai kuriais atvejais vaikas gali patirti psichologinį smurtą nepatirdamas kitų smurto formų. Psichologinis smurtas gali būti nuoseklus, tęstinis arba epizodinis, sukeltas specifinės situacijos konteksto, pavyzdžiui, tėvų ar globėjų alkoholio vartojimo. Psichologinio smurto sąvoka plati, apimanti nemažai raiškos būdų. Menkinimas. Nuolatinis neigiamas vaiko, jo poelgių, pomėgių, darbų vertinimas, rodimas, kad jis yra blogesnis už kitus, vaiko apkalbėjimas, įžeidžiamų raštelių, SMS žinučių ar elektroninių laiškų rašymas ar privačios informacijos atskleidimas siekiant vaiką pažeminti. Gąsdinimas, grasinimas, agresyvus žodinis elgesys. Tai vaiko bauginimas, kad jis bus atskirtas nuo šeimos, išvežtas į globos namus, kai vaikas dėl savo amžiaus ir brandos nepajėgia įvertinti grėsmės rimtumo, realumo. Ignoravimas. Suaugusių elgesys, kai vaikas nuolat jaučia, kad saugusysis yra psichologiškai nuo jo atsiribojęs, rodimas vaikui, kad jis nėra mylimas, vertinamas. Kontrolė. Itin griežtas vaiko kontroliavimas ar priešingai. Atlaidumas, aiškių ribų, taisyklių nebuvimas, nenuoseklus reagavimas į vaiką. Vaiko išnaudojimas. Naudojimasis vaiku, sprendžiant suaugusių tarp asmeninių santykių, psichologinės, finansinės ar kitokias problemas, vaikų įtraukimas į tėvų ar globėjų tarpusavio konfliktus, tiesioginis ar netiesioginis vertimas pasirinkti vieną ar kitą konfliktuojančią pusę. Netinkamo elgesio skatinimas. Vaikas skatinamas ar mokomas netinkamų socialinių įgūdžių – vagiliauti, elgetauti, meluoti. Socialinė izoliacija – sąlygų nesudarimas reikiamiems vaiko socialiniams santykiams su aplinka susiformuoti, tokių santykių nutraukimas – pavyzdžiui, draudimas bendrauti su kitais vaikais. Svarbu žinoti, kad psichologinį smurtą vaikas patiria ir gyvendamas aplinkoje, kurioje naudojamas psichologinis smurtas. Pavyzdžiui, nuolat mato, kaip motina žemina ir užgaulioja tėvą. Atkreiptinas dėmesys, kad psichologinį smurtą vaikas gali patirti ne tik iš suaugusiųjų, bet ir iš kitų vaikų. Dažniausias tokio smurto pavyzdys – patyčios. Patyčios – tai tyčiniai pasikartojantys veiksmai, kuriuos siekdamas įžeisti, įskaudinti kitą žmogų, sukelia fizinę ir psichologinę jėgos persvarą turintis asmuo. Tai gali būti tiek suaugęs žmogus, tiek vyresnis, aukštesnis socialinis statusą ar bendramžių pripažinimą turintis bendramžis. Nustačius patyčių atvejį turėtų būti taikomos gana griežtos priemonės aukai ir aukoms apsaugoti nuo psichologinio smurto ir parodyti, kad toks elgesys yra netoleruojamas. Be to, kad smurto ratas būtų išardytas, pagalba svarbi ne tik nukentėjusiam vaikui, bet ir vadinamajam skriaudėjui.
Pagrindinis pagalbos vaikui linkusiems skriausti kitus tikslas – suteikti pagalbą, kurios jis galbūt nėra gavęs, padėti pakeisti savo elgesį ir mokyti jį kitokių, neagresyvių bendravimo būdų. Kaip atpažinti psichologinį smurtą patyrusį vaiką? Ši smurto forma ypač glaudžiai susijusi ir dažnai pastebima kartu su patiriamu fiziniu ir seksualiniu smurtu, nepriežiūra, todėl specifinius psichologinio smurto požymis išskirti sunkiau. Apie vaiko patirtą ar patiriamą psichologinį smurtą liudija vaiko elgesio ir emocinės būklės pasikeitimas. Dažniausiai pastebimi šie požymiai. Vaikas tampa uždaresnis, tylesnis, nepasitikinti savimi, sutrinka santykiai su bendraamžiais, vengia naujų kontaktų, nutrūksta bendravimą su senais draugais, atsiranda mokymosi sunkumų. Vaikas tampa nerimastingas, liūdnas, gali sutrikti vaiko miegas ar apetitas, pasikeičia vaiko elgesys. Ramus vaikas gali staiga tapti piktas, agresyvus, priešiškas arba aktyvus drąsus vaikas, nuolankus, besąlygiškai paklūstantis suaugusiojo reikalavimams. Gali atsirasti psichosomatinių simptomų, skausmų ar negalavimų, neturinčių aiškių somatinių priežasčių. Visi šie požymiai plačiau aprašomi aptariant bendrus vaiko patiriamo smurto požymius.